The Day Before – žaidimas, kuris iš pažiūros turi viską, ko galime norėti. Nuostabią grafiką, kraują stingdantį veiksmą, itin realistišką pasivažinėjimą automobiliais ir žinoma MMO zombių išgyvenimo žanrą. Viskas atrodo per gerai, kad būtų tiesa. Bet tame ir yra problema, kad tai gali būti vienas didžiausių melo muilo burbulų. Kodėl? Vat būtent apie tai ir pakalbėsime šiame video. Tik iš pradžių noriu pabrėžti, neteigiame, kad The Day Before projektas yra melas, blogas ar dar kažkas. Tiesiog pateikime savo pamąstymus ir spėjimus apie tai, kas vyksta su šiuo žaidimu. Pradėkime nuo The Day Before kūrėjų. Fantastic Studio įsikūrė 2015 metais. Joje dirba nuo 50 iki 200 žmonių. Jų pagrindinė būstinė yra Singapūre. Iki šios dienos jie išleido 3 žaidimus. Juos kepia po vieną į metus. Jų vertinimai apie 6 iš 10. Kainos apie 10 eurų. Oficialių rimtų portalų apžvalgų beveik neįmanoma rasti. Tad užduokime savo klausimą, ar tokio dydžio ir vos 8 metų gyvavimo trukmės studija gali sugebėti kasmet kepdama po žaidimą, kurie žemiau vidutinių, gali sukurti tokio lygio kosminį produktą. Gal ir gali, bet sveikas protas kužda, kad sunkiai tikėtina. Toliau seka keisti pasiteisinimai ir dar keistesnis anonsas. The Day Before buvo pirmiausia anonsuotas oficialiame Discord kanale, kuriai parodė demo gameplay video savo pašnekovams. Kiek vėliau įvyko tikrasis anonsas YouTube portale. Kiek žaidimų buvo anonsuotų tokiu būdu? Matyt nedaug. Bet yra ir keistesnių sutapimų bei pasiteisinimų. Pirmiausia, žaidimas mus turėjo pasiekti 2022 metų birželio mėnesį. The Day Before turėjo būti sukurtas maksimaliai per kokius 6 metus su beveik 100 žmonių komanda. Nieko keisto, kad starto diena buvo nukelta. Tačiau su svaria priežastimi. Beveik baigtą žaidimą buvo nuspręsta perkelti į naują grafikos varikliuką Unreal Engine 5. Po šių pokyčių rodomi kūrėjų vaizdo klipai nelabai pasikeitė, o vietomis net suprastėjo. Po atidėjimo buvo žadama mus pas zombius nukelti 2023 metų kovo 1 dieną. Nelabai nustebome, kai vėl visus pasiekė žinutė The Day Before atidėtas į lapkričio 10 dieną. Čia seka keli nelogiškumai. Pirmasis – nukelimo priežastis. Pasak kūrėjų kažkas sugebėjo užregistruoti The Day Before prekės ženklą prieš juos iš karto po paskelbimo. Apie tai jie sužinojo tik šį sausį. Norint išspręsti tokį teisinį klausimą, kūrėjai užsidėjo 10 mėnesių rezervą. Žinutėje seka žodžiai – pasistengsime pateikti, kaip galima geresnį žaidimą jums. Tai jei viskas buvo pagal planą kovo 1, tai prie ko čia papildomas laikas turi padėti kokybei? Ir kodėl 10 mėnesių? Ir svarbiausias klausimas, kas per kvailį sugalvojo lapkričio 10 dieną, kas yra didžiausių metų hitų karščiausias laikotarpis? Visos studijos itvelnės kryžiaus bijo tokio laikotarpio, nes žino, kad tai didelių berniukų mėno. Studija vis pateikia žaidimo progreso dienorašius, pasakojama, kaip dirbama ties šiuo projektu. Bet ir itin įkyriai reklamuojama tos pačios studijos išleista mobilioji aplikacija. Apie gamybą pasako minimaliai, apie aplikaciją sužino viską. Judėkime toliau. The Day Before projektas atrodo yra itin gerai žinomų žaidimų mišinys. Miestuose The Division, užmiestyje Mudrunner, priemiestyje DayZ, namuose Call of Duty. Nori, nenori, prieini išvados, kad mums rodoma tai, ką norime matyti. Viskas primena eilinę Unreal Engine demonstraciją, žaidimo konceptą. Ko gero galime tvirtai teikti, kad The Day Before pradžioje būtent tai ir buvo. Tiesiog konceptas. Paviešino, pamatė, kad žmonėms patinka ir juda iš lūpų į lūpas viral. Tai buvo nuspręsta, tai pagaminti ir parduoti. Na, aišku, tai nėra naujiena. Ir rimti kūrėjai tai daro, bet šiuo atveju projektas vis dar atrodo tos demo versijos lygyje. Kūrėjai vis žada daugiau gameplay vaizdų, bet normaliai jų ir nepateikė. Vėl buvo pažadas šiomis dienomis pateikti naują video, tai jo nėra. Matyt, sutrukdė vėlgi tą žmogelį su išpirktomis The Day Before vardo teisėmis. Nors turime keletą filmukų, bet jie nėra išsamūs. Nu, tiesiog nuotrupos tai pasišaudimų, tai pasivažinėjimo, tai stovėjimo mieste. Primename, tai yra MMO išgyvenimo projektas. Tai reiškia, kad žaidimo mechanikos yra itin svarbios visiems besiruošiantiems eiti į šį nuotykį. Tačiau iki dabar apie jokias gamybos, prekybos ar kitokias mechanikas nėra nė žodžio. O juk žaidimas turėjo būti išleistas pernai, vos prasidėjus vasarai. Steam puslapyje, kai dar šis buvo pasiekiamas, apie projektą apskritai buvo vos keli sakiniai. Oficialiame tinklalapyje teksto tiek pat, kiek ant saldainio papiriuko. Palyginimai panašus produktai iki išleidimo pateikė išsamius kiekvienos sudedamosios dalies aprašymus, pateikė klausimų, atsakymų dalį ir panašiai. Matyt, visi, kas turi akis, pripažins, kad The Day Before atrodo tiesiog kvapą gniaužiančiai. Bet grįžkime prie fakto, kad tai yra MMO žaidimas. Tai reiškia, kad jis skirtas daugeliu žaidėjų.
kad projektas apkrauna sistemas papildomai, nes pasaulis pilnas kitų žaidėjų. Ką daro dažniausiai kūrėjai? Prasčiau atrodančius žaidimus, tačiau veikiančius ant daugelio kompiuterių ir veikiančius kur kas stabiliau. Svarbiausia tokiu atveju yra optimizacija. Na, nebent čia Unreal Engine 5 stebuklai. Gal, bet čia prieš mus stoja oficialūs reikalavimai sistemai. Žaidimas veiks naudojant GTX 960 vaizdo kortą. Tai 2015 išleista vaizdo korta. Rekomenduojama vaizdo korta yra GTX 1060. Taip, norint pamatyti visą grožį, jums turėtų užtekti 1060. Keista. Taip, realu, mažai tikėtina. Tad rezumuojant, ko galime tikėtis iš The Day Before. Sunku pasakyti, širdis sako, nuostabaus žaidimo, kuris nutildytų visus kritikus, skeptikus ir trolius. Protas tuo tarpu sako, bus gerai išreklamuotas, itin daug dėmesio susilaukė šnipštas, kuris uždirbs milijonus. Bus daug nusivylusių žaidėjų, kurie tikėjosi metų žaidimo, o gaus kastruotą The Division, DayZ ir MudRunner mišinuką, kuris nebus nei įtraukiantis, nei kokybiškas, nei vertas pinigų. Jei tik iš vis šis žaidimas bus kažkada išleistas. Nors išleidimas matyt tikrai bus, nes visgi pinigus reikia susirinkti. Labiausiai tikėtinas Early Access variantas, kuris ir numirs šioje stadijoje. Teisėtas pinigų pasimimas ir žaidimo apleidimas. Fantastic Studio net žada konsolių išleidimą, kurio matyt nesulauksime. Bet kaip ir minėjau pradžioje, mes čia tik spėliojame. Viskas gali būti visiškai kitaip. Tiesiog norisi sudėlioti faktus, o jau išvadas leisime pasidaryti patiems. Day before, coming soon.